Labas rytas visiems. Ką, kiek valandų čia pas mus? Po 9:13, 8 pats prabudau. Ir šiandien turbūt paskutinė saulėta diena, nes ryt, po ryt, už po ryt jau rodo lietų. Aišku, ne visą dieną turėtų merkti, bet jau gausiu lietučio, jau saulės tiek nebus, nes šiandien tai grinai. Nuo 5 ryto iki pat nakties giedra bus. Tai kaip ir vakar, kaip už vakar. Tai iš dalies tas labai man pasisekė. Kad turėjau va tokias, jau trečioji diena tokia adaptacinė, kai turi gerą orą ir nereikia visur skubėti dėl kritulių. O rytoj jau bus biškai kitaip. Na bet, biškai koją pritryniau, tai nusprendžiau, kadangi dar man laukia, pasiskaičiau 600 metrų ant ratukų. Iškart čianais baidelę permetu vieną pusę, tai užsidės jaučiu kojines, kad netrintų. Nes jo, šlapia koja, visą laiką taguma trinasi. Tai ką, nesnaudžiam. Baigiau pakuotis. Ir judam. Su ratukais viskas lėčiau. O, įspyriau. Eik tu savo. Čia malės, bum, man į koją kalė. Šiaip jo, gavau klausimų dėl žuvies. Tai kai aš vakar kėliausi jau per tiltą su ratukais, tai tokie jo, aš manau, kinės geriausiai man išsitakbai dar. Ei, kur tu bėgi? Nebėg. Dar biški būriais plaukėjo. Tai tokie, nu atrodo, jau apie kilogramą kažkas tokio. Visai, jie to žuvies. Jau pačioj pradžioj. Bet ne, aš Vokietijoje tai nežvėjosiu. Nes čia žiaurios baudos, turi turėti specialius leidimus čia. Ne kaip pas mus paprasta žvėjai bilietas. Čia viskas daug šustriau, tai Vokietijos žvybą pasuosiu. Na ir patys matot. Aš tikrai ir be žvybos turiu ką veikti. Nu, priejau tašką, čia tiesą sakant, paskutinis taškas, kur aš galiu pradėti vėl ir kvoti. Aš nedaugiau nėra šansų niekur man stumtis. Planavau net dar arčiau to tilto. Dar akmenų to, blembački, vėl ten tasytis. O čia jau biški daugiau vandens. Neaišku, kiek jo truks to daugiau, kiek vėl padžius, bet iš dalies aš niekur daugiau neturiu kur tystis baidarės ir tai jau čia. Per viešbučius ten pravažiavau, nežinau, parkus. Čia gausis kažkas vėl apie kilometrą. Na, čia tas Dunojus taip ir teka. Po to tiltu. Bet ten gal labai padžiuvė. Jei kažkam atrodo, kad irklavimas yra sunkioji dalis, tai nelabai. Nu, aišku, gal kai jau bus po kilometrą pločio Dunojus, tada taip. Gal ten su vėjuku bus tikrai nelengva, bet šiaip fiziškai tai čia va, yra labai geras išbandymas. Nu va, įsileidau į upę, bet žinot, metų anekdotą. Aš už to tilto kempinau, tai iš dalies miestelį truputį apėjau iš vienos pusės. Nes šiandien žalia taip ir čia nesistūmų, nes būtų žymiai sudėtingiau.
ir savo stovyklavietėje aš palikau savo karboninį irklą. Eina savo. Padėjau tenai šalia. Va, kas būna, kai daugiau ant ratukų baidarės tumiesi negu irkluoji. Niekas ten nebus jo paėmė, bet taip. Čia dabar toksai ne apie kilometrą, gal mažiau atgal. Taip, baidarę palikau, čia net nėra prieimo. Vienas fotografas va eina, mane pakalbino. Sako, mažok vandens šitau. Tai va, iš dalies va šitą va visą akmenuotą perėją aš ir prasistūmiau. Aišku, čia galima sąlyginai ir kluot, kai kur. O čia naisvo matau, yra tokių zonų, kur su vandens trupučiuko. Bet sunku, tikrai sunku. Po Dunojaus turbūt visos kitos upės, tai bus chill. Na gerai, einam ir tu. Ir va, mano nakvynės spotas. Sėmė irklą. Čia vakar taip pamąstymui galvoju. Taip galvoju, visai gerai, kad aišku, gaila, kad tiek daug užtankų, tiek sudaro tų sunkių situacijų, bet iš kitos pusės jis tiek gerai, kad jos yra pagrindė visos Vokietijoje. Dar truputis Austrijai, bet ten jau didesnė atstumai ir ten jau beveik tos visos didelės užtankos ir su šliuzais, kur tu gali plaukti ir praplaukti, tau nereikia daiktų nešiotis. O po to ten Kroatija, Serbija, pora ir paskutinė užtvanka, man atrodo, Serbijai. Tai tie skaitosi Golden Gate vartai. Taip atrodo, neklystu. Tai iš dalies va, tos visos užtvankos yra Vokietijoje ir Austrijoje, kur saugio šalis, nu ir tu kaip ir labiau pasitikė aplinkiniais, gali daugiau padėti tų daiktų ir būti, nu, gal netoks atsargus, tą norėjau pasakyti. Nu, tikrai saugiau yra keltis per užtvankas, nes jeigu būtų kokioj Rumunijoj 50 užtvankų ir va taip tau reikia kažkur biški daiktus palikti, nueit apsižiūrėti, nu, tikrai pavojinga. O dabar vokiečiuose, tai visai neblogai. Ką, vėl einam pro tiltą. Nu va, žuveliokas. Tai čia gal kažkas jie turi, žinau, kad Dunojus turi upėtakių. Bet kad nelabai upėtakis. Tokie gan nemaži. Jo, tokia ta kaina, jeigu nori oficialiai perplaukti visą Dunojų, tai tiek susidurti su tokiam kliūtim. Ką reikia per šitą silenksti pereiti dabar kažkaip. Dėl to, kad grožio tai tenka tasytą baidarę per akmenis. Tu ir vėl reikės temti, matau. Bet dabar artėjau link Tutlin miesto. Na ir visi teigia, nuo ten jau biški geriau. Nežinau, kiek tas biški. Kartais atrodo užtenka tų 5 cm. Ir jau kaip ir laisvai praplauktum. Tai dabar rytoj dar lis. Tai nežinau kaip daryti, gal pasidaryti rytoj laisvadienį. Palis lietaus, gal biški patvins tos upės, gal bus lengviau ir kluoti.
Galiu iš kur per lietų ir kuoti, nesvarbu čia. Nežinau, pagalvosiu. Tik aš nekiausiu 15 minučių, sako manęs, ar sunkiau, ar kaip, koks skirtumas yra, pavyzdžiui, klant Nemuno ir ta pati pradžia Nemuno ir Dunovas. Sakau, Nemunas vaikų žaidimai. Ne, parodysiu, ką man dabar reikės praeiti. Welcome to my crib, kaip sakoma. Gerai, atsimušiau į bebrų užtvanką. Tai gerai, yra du keliai, tai parodysiu tuo, kuriuo eisiu. Gerai, praeinam čia nais. Wow, koja įsmigo, tu. Wow, nu tai va, čia jau vandenėlis, čia lengvoji dalis, ten realiai neįmanoma, einam čionais. Čionais toksai peliukštis, prastumbai dar įmanoma, biški žolės, krūmai, bebrų kliūtis, apeinam. Taip, ir tada stumėmės per čia. Einam per čia. Čia viškai vandenukų yra, bet labai nedaug. Taip, tada čionais yra du rastukai. Čia gan lengvai pertrauksim baidarę. Ir tada per čia išėjimas jau beveik į atvirus vandenis. O čionais po dešinę būtų ta kliūtis, tai tenais du rastai, du medžiai nuvirti, neįmanoma ten pratraukti. Ir tada dar čia biški pasitraukti, pasitraukti. Aišku, čia dar sekluoti, tai čia nieko nepairkluosi. Čia jau daugiau bučiai. Jau artėjai prie miesto. Ir tada autostrada. Tiesioji, o taip čia gylio jį yra kažkiek, tai išeis ir kluot. Nu ką, traukiam. Nu va, išsistūmiau, šiaip ne taip, jau galim pradėti cirkuoti. Aurimas. Darf ich darauf? Ja. Careful, careful. Careful, careful. Nein, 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 nein. Careful. Gary. لا بقى. جوال قصية بقى تسويها. No, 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 no. No. Yes, I have to. Take out.
Nu va, atplaukiau į Tiutlingen. Tiutlingen, taip atrodo vadinasi. Jo, Tiutlingen miestą. Ir pasižiūrėjau po šitų tiltų, čia artimiausiai yra bankas. Tai nežinau, pasiemu popierių savo, gal man pasirašys, kaip improvą. Nu va, postbank. Lema, kaip keista. Iš upės tiesiai. Praleidžia čia mane. Savęs po to tiltų, ten hebra nenuėtų. Žodžiu. Išvijo iš banko, prašė kaukų užsidėti. Gerai, kad pasiėmėjau iš Lietuvos. Varom vėl. Hello, I'm from Litauen and I'm trying to set new Lithuania record as the farthermost trip by kayak. And I need independent observer signed. So don't you mind that it's signed on the paper? So I have the first one where I started in Donaueschingen. Mm-hmm. So, would be the second one. Good luck, yeah. Thanks. Na štai, šiaip netaip išaiškinau, ko noriu, gavau parašą, bet vidaus patalpoje nelabai veikia GPS'as. Silpnas ryšys, tai net nerodė koordinačių, tai telefono koordinatės panaudojau. Manau, tiks. Ką, judam toliau. Ir gal stosiu papietau to pačiu, kelt vlogą, kadangi esu mieste, tai turėtų ir internetas būt geresnis. Nu, atrodo neblogas. Ir tada judėsim toliau. Šiandien dar reikia pasimėgau paskutiniam saulutėm. Jūs pamatytumėt, kaip tam terasu ir tam bare vokiečių akis mane ryja. Bet čia kažkaip per Google Maps'us kitaip atrodė. Viskas komplikuočiau. Normaliai čia yra. Pasistumsiu tą baidarę ir viskas. Ir dabar žinau, kad į tokias vietas žiūriu. Dar porą savaičių būsiu visko matęs beveik. Man atrodo, šiandien šapalai. Tokie bus šapaliukai. Jei neklystu. Gražus. A, štai kaip čia nais patie vartai. Bum, bum, pasikelia. Jisai vos čiučiučitas pakeltas, o tie visai nuleisti. Tas irgi čiučiučit pakeltas. Bet kai čia vandens beveik nėra, tai turbūt jie ir nelaiko pakeltų. Bet čia jie net nieko negamina. Čia tiesiog pristabdymo vandenį, aš kaip suprantu. Nu ką, pagalvojau, čia puškuoju prie džiunglės, kodėlgi praplaukus pro miestą atsigaivins ir nepavalgius. O svarbiausia vlogai kelti, tai pasižiūrėjau internetas, čia jis neblogas pas mane. Kavinės net neklausiu, nes tikrai nešėrins. Tai pasijungiau dar 2.20. Tai neišnaudosiu energijos, įkelsiu vlogą, pavalgysiu burgerį. Tai plauksim toliau. Ta proga, tai jaučiu reikia ir vandens man įsipilti iš tualeto. Na, turiu spraito butelį. Super. Čia laiptukai. Ir ten restoranas. Nu, po skanių pietų priplaukiau jau tikrai rimtą užtvankėlę. Nu, sąlyginai rimtą. Tai nežinau net kaip čia ir ką daryti. Nusimečiau šitoj pusį baidarę. Tai va. Čia teka, čia irgi teka, o man reikia kažkaip tenais atsidurt. Vienu tenais apžiūrėsiu, čia žmogus vaikščia, čia kažkai nuo žemės. Reikia, kad kulkos negaučiu subinę. Arba tiesiog, BOOM! Eina savo. Ten vaikas žvejoja, gal jis man padėtų baidarę pernešti. Aišku, daiktus išimčiau. Bet ir tai, ten nėra prieimo, nieko normaliai. Kažkur toliau reikia eiti. Ai. Užvilkau. Čia ir tai beveik tuščia. Radau. Už tų akmenų yra statusas lygnai, bet yra laiptukai. Iki vandens.
Dabar dedu ratukus. Ir dar į baidarę sumesiu daiktus visus. Ir tada varysim iki laiptukų pradžios, nuėmų ratukus ir tu šią baidarę lietai nuo tų laiptukų nuleisiu. Baidarė bus vandeniai, o tada daiktus sunešiu. Wow. Jūs net neklauskit, kaip aš tą baidarę čia nais nuleidau. Atrodo, viską sudaręs, daug ką sudaręs gyvenime. Bet tokiais laiptukais, tai čia žiauru. Žiauru. Dabar susinešim daiktus, kadangi čia yra gylio. Nelabai aš čia pasipakuosiu. Susimetu daiktus, tada ten paplaukiam. Ir susipakuojam, nes tas vaikas su tėvuku ribalkina. Čia rimta buvo. Ir labai daug laiko reikalauja. O, vaikis traukia. Šaunuolis. Ką turi? O. Kaip tu savo. Blema, gal man priplaukti. Be careful. Lupo vaikis ir nutraukia. Nu, būčiau priplaukęs, atsikabinęs, paėmė žuvį. Nu. Visi vaikai tokie. Greičiau ištraukt. Gerai, reikia pakuotis daiktus, bėlė kaip, kai šokui baidarė, varom. Viskas. 1:45. Baidarė išsitraukti ant kranto be daiktų, tai pirma daiktus išimti, išsitraukti baidarę, tada baidarė nuo tų laiptukų nusileisti, tada per 3 kartus visus daiktus susinešti, tada visus daiktus susidėti į baidarę ir dar truputį pasistumti per akmenukus ir 1:45. Paprasčiausia užtvanka. Aišku, čia tokia infrastruktūra dar tokia gan labai prastoka. Nebuvo nei kokio molo, nei ką, kad... Nu, žiūrėsim. Bet jo, tas užtrunka. Nu ką, jau temsta. Nežinau, kiek dar ir klosiu. Dar biškį reikia. Nu, viskas strigau. Radau gerą prieimą visai. Dar čia prasiskiniau kelią pro dilgelės. Ir čia nais mano hebra privažiuoja. Pirmieji lietuviai. Sveiki, gyvi. Dviračiu tako atlėkėt? Jo, negalima čia šiandien. Nu jo, jo. Nu kur čia nais lakstys prieš tai? Čia pirmyn atgal, žinai. Nu. Nu čia labai sudėtinga, nėra tų tokių privažiavimo gerų. Kristi, hello. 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 Aurimas. Julia, Kristi. Julia, speak English. She. Yeah? Yeah. Okay. Nu va, Ignas man paruošė puotą ir kepsniukai, tik čia nais jau nieko nesimato. Kepsniukai, duona. Žodžiu, man neškiai agurkėliai. Viskas, ko reikia. Tai visur su šitu būsiu, kur turistauja, ne? Jo. Jo. Pagrindė, žinai. Tai kur buvo jau nuvykęs? Kokia šalis buvo išmaišęs? Europoje, žinai. Daugiausiai Europoje. Europa, ne? Mhm.